Nagi sveiki, žinot, atostogos atostogomis, o yra dalykai, apie kuriuos kartais net negali nepakalbėti. Na, kaip lakštingalas negali nečiulbėti, tai politikos apžvalgininkai irgi kartais negali nepačiulbėti ir neapčiulbėti kai kurių dalykų. Na, pavyzdžiui, kad ir to, kaip nepasisekė įkomisarinti Gabrieliaus Landsbergio. Nepakako matyti nei senelio įtakos, nei šeimos galių ir apskritai nebuvo aišku, kam reikėjo to slapstymosi dėl turto Graikijoje. Na, turėjo ir turėjo. Na, tai jeigu viskas teisė yra, tai kame bėda. Kam buvo reikalingas tas vaikiškas maivymasis, tai čia velniai žino. Tiesa, konservatoriai turi dar vieną kandidatą, Andrių Kubilių, taip tą patį Kubilių, kuris jūs visus ir mus visus 2008-2009 metais tvarkingai sutaupė taip, kad visi dar atsimenam, kaip sutaupė, visi jaučiame sutaupyti kažkiek tai, na, bet nori tai nori. Socialdemokratai dėsningai prieš, kas irgi nėra keista. Visiškai nieko nelauktų nėra tame, kad socialdemokratų frakcija Seime šitos kandidatūros į eurokomisarus nepalaikys. Na ir apskritai, tiesą pasakius, man tai keista. Aš jau, žinote, tokiame amžiuje turbūt norėčiau sėdėti kažkur tai ten prie namelio su baseinėliu. Bet ponas Kubilius nori, jo valia kandidatuoti, jūsų valia spręsti apie tai, kaip tai yra. Tačiau yra kur kas svarbesnių tokių reikalų, kurie yra mažai tarsi pastebimi, tokie, na, kaip ir smulkmenos, bet tos smulkmenos gali į kai ką išvirsti. Aš kalbu apie Lietuvos pinigų politiką. Apie tai, kad Lietuvoje formuojasi labai įdomi sistema. Joje nors ir nesakoma, kad reikia visai uždrausti grynus pinigus. Taip nesakoma, kadangi Europos komisija, kaip žinia, yra pasakiusi, jog reikia didinti grynųjų pinigų prieinamumą, nes yra tam tikros socialinės grupės, kur jie tiesiog privalo būti prieinami. Lietuvos bankas, man asmeniškai, Valstiečių laikraštė yra straipsnis ir Kauniečiams LT yra straipsnis, yra visos nuorodos, yra pasakęs, kad jie šitokiai nuostatai pritarė. Pritarti tai pritarė, tačiau jeigu net jie vėlgi pradėjo ten atidarinėti naujus bankomatus, apie skyrius jau galite pamiršti, kur klientus aptarnauja gyvai, bet bankomatus kažkaip tai jie dar kažkiek tai atidaro. Bet buvo paskaičiuota, kad kelias iki piniginės kai kuriam žmogui Lietuvos regionuose gali būti iki 70 km. Tai sutikite, yra šiek tiek daugoka. Tačiau net jeigu jūs gausite tos pinigus, tai ne faktas, kad jūs galėsite jais naudotis. Kas yra užrašyta, pavyzdžiui, ant dolerio kupiūros? Ant dolerio kupiūros yra parašyta, kad ji turi būti priimama, tai yra teisėta atsiskaitimo priemonė visuose Jungtinių Amerikos valstijų privačiuose ir valdiškuose reikaluose. Tai kažkaip taip parašyta. Panašiai, aš dabar tiksliai nepacituosiu. Tai pas mus taip, tai euras irgi yra teoriškai teisėta atsiskaitimo priemonė, bet kas yra šliaužiančių būdų jau kurį laiką daroma štai kas. Jūs galite turėti grynųjų pinigų, bet jūs negalėsite jais pasinaudoti. Atkreipkite dėmesį, pavyzdžiui, pradžiai prekybos centras Rimi savitarnos kasose nepriima grynųjų. Lygiai taip pat elgiasi Lidlas. Dabar taip pradeda elgtis valstybės valdomos įmonės. Valstybės valdomos įmonės, nepaisant Europos komisijos ir Lietuvos banko pasakymo, kad grynieji pinigai turi būti prieinami, jie daro ką? Lietuvos geležinkeliai paskelbė, kad geležinkelio stotyse nebeliks gyvų kasų ir bus tik tai automatai, kur bus galima atsiskaityti tik tai kortele arba mobiliaisiais įrenginiais. Panašiai sako savivaldybės valdoma įmonė, kuri Vilniuje pardavinėja bilietukus troleibusams ir autobusams. Ir kas bus? Netrukus nuo rugsėjo 1 jūs galėsite nusipirkti tik tai kortelę arba mobiliuoju įrenginiu. Kitaip negalima. Nes grynieji pinigai pasirodo nebetinka. Jie galioja, jūs galite juos turėti, bet jų neima. Kodėl neima? Kaip neima? Ar tai atitinka konstitucijos parametrus? Aš nežinau. Čia reikėtų pasikalbėti. Bet iš tikrųjų tas visas dalykas tai yra šliaužiantis noras įlysti bankininkams į užpakalius, tai vienas dalykas, čia aš kalbu apie valdžią, o kitas dalykas visiems piliečiams į kišenes jau tokiu mastu, kad apskaitytų kiekvieną centą. O tai yra labai blogai. Nes jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie tai, kaip formuojasi diktatūra, tai jinai taip ir formuojasi, kad piliečiai, kol yra ekonominis augimas, kol kažkas didinama, kažkas auga, nu, pavyzdžiui, kaip Rusijoje buvo. Naftos kainos kilo,
Putinas ten kažkam padidino socialinius dalykus ir panašiai, na, ekonominis augimas didelis, tai kad čia tiek to tas privatumas, tiek to ta demokratija, tiek to, matai, kaip viskas auga. Bet galiausiai visą tai atveda į labai blogus dalykus. Mes dabar, jeigu mes pražiopsosim tuos reikalus ir leisim, kad visi galėtų, kas norės, skaičiuoti kiekvieną mūsų centą, viską matyti, mūsų sekti, jeigu mes sutiksime gyventi nudistų pleže ir vaikščioti vorele, mes galim atsidurti ten, kur nesvajojame. Nes netgi dar kokiais nors 95 metais, turbūt dabartinis eilinis statistinis rusas nesvajojo atsidurti ten, kur jis dabar yra. Žinoma, Lietuva ne Rusija, net ne NVS, ne valstybių sąjunga ir panašiai. Mes esame čia, mūsų saugo tam tikri europiniai parametrai taip, bet atkreipkite dėmesį, jeigu Europos komisijai raginant didinti grinųjų pinigų prieinamumą, Lietuvos valdžia kažkodėl daro taip, kad grinėjai pinigai būtų nereikalingi. Vadinasi, yra toks didelis noras kažkam lysti, sekti ir kvailioti. Pagaliau, jeigu koks nors žąsinas, o tai turi būti tikras sertifikuotas žąsinas, mano, kad jis pats dėl to negali patekti į kvailą situaciją, tai aš galiu jį nuliūdinti. Štai važiuoji traukiniu, turi elektroninį bilietą. Ima, tik pykšt ir užlūžta tavo mobilusis. Arba užlūžta ryšys su operatoriaus tinkle, arba dar kažkas. Ir ką? Tokiu atveju tu, net ir jeigu ir turi tos grinuosius, tu kas? Vagis? Zuikis? Ar kaip ten dabar galima vadinti? Tas pats dalykas gali ištikti bet kur. Aš dar pats asmeniškai stebėjau vieną matyt labai progresyvę merginą, kuri tikriausiai labai už skaidrumą, kuri staugia, klykė, trypė kojomis prekybos centre, kuomet jai nepavyko atsiskaityti kortelę, nes, oi, matote, banke sutrikimai. Aš grinų nesinešioju, aš ne vagilka. Suprantate, grinus nešiojasi reik mafiozai, staugia durnė. Suprantate, tai va, nebūkit durniais. Dar vienas dalykas. Dar pats juokingiausias dalykas, kuris, aš pasakysiu, yra myžalų buhalterija. Taip, aš sakau myžalų buhalterija, jūs gerai išgirtote. Nes, matote, Vilniaus autobusų ir geležinkelio stotyse mokami tualetai, prekybos centrai irgi pradėjo imti pinigus už sysių, nes jau daugiau nebežinau už ką paimti. Tai štai, ateini tenais ir dar autobusų stotyje gali mesti ir grynus, bet štai geležinkelio stotyje turi mokėti tik tai kortelę arba bilietų. O jeigu ten, pavyzdžiui, dings elektra arba dar kažkas, tai žinote, aš turiu vieną pasiūlymą. Tu turi du pasiūlymai. Kol kas vienas galiojantis yra tas, varykite į stovintį traukinį, kol jisai stovi. Kol jisai stovi ir dar nevažiuoja, nes bilietus tikrina tik, kai pradeda važiuoti. Tai galite ten pasisiuoti ir išeiti už dyką. O jeigu ne, tai tiesiog, na ką, jeigu dingo elektra, jeigu iš tikrųjų mobilusis arba korteliai nėra pinigų, arba tie pinigai buvo paskutiniai, o Jėzau, mūsų valdžia turbūt nežino, kad yra žmonių, kurie gyvena nuo algos iki algos ir kad ten būna paskutiniai pinigai kartais. Tai sisiokite toje vietoje, kur jūs sustabdo, tiesiai ant tų aparatų. Tai turbūt yra vienintelis dalykas, kuris mūsų valdžia atves į protą, pasakyti, kad to negali būti. To tiesiog negali būti, nes negali būti niekada. Tai štai, atrodo, kad tai smulkmenos, bet tos smulkmenos yra tokios, nežinau, jos ir juokingos, ir apgailėtinos to pačiu, kadangi, matote, visas tas grinųjų naikinimas, tas noras visus apskaityti, suskaičiuoti ir išgaudyti, jis paprastai argumentuojamas kuo, kad tai yra kova su pinigų plovimu ir ten terorizmo finansavimu. Beigi kontrabanda. Pasakykit man, kokiu būdu žmogus pirkdamas bilietą traukinyje, kad ir už grynus pinigus, kokiu būdu jisai gali finansuoti terorizmą, kokiu būdu jisai gali ten prisidėti prie kontrabandos arba kažką išplauti ir kokio masto tai yra problema. Čia dėl to turbūt turės tartis visas Lietuvos bankas, kuriame dirba batalionas žmonių, kurių pusė ten apskritai nieko neveikia. Jų nebuvimas nieko nenustebintų ir niekam to nieko blogo nenutiktų, nes noriu priminti, kad nacionalinio stadiono pinigus per Lietuvos banko kontroliuojamas institucijas negrinais, o pavedimais pavogė ir pralošė pons toksai Stepukonis, kaip yra visiškai žinoma. Tai Lietuvos bankas ir finansų ministerija ir visi kiti apie ką? Apie skaidrumus ir apie grinųjų žalą po viso šito turėtų, kaip
kaip čia pasakyti, rusiškai sakytų molčiat v trepačkus, o čia dėlėti į skuduriuką. Taip kad tokios tokelės. Na, o šiaip prie jūros oras geras, nereikėkit sinoptikais. Aš skaičiau, kad čia visą laiką lis, žaibos ir panašiai, bet nieko panašaus. Linkėjimai nuo jūros visiems ir viskas bus gerai.